mane išrinko bravo linksmiausiu, nes pernai su gaidžiu nusifotkinau kažko naujo, nori turbūt. Prikolas, kad dabar anglų bandomai pramazinsiu per tą filmavimą. Ką aš žinau, šiemet, jeigu mane išrinks, tai tikrai su kokiu Putinu gal tarp kojų nusifotkinsiu. Nieko, statulėlę Bunzui atiduosiu, nes jau turiu per nykštę. Viskas, gerai. Mano manimu, mane išsiuka bravo linksmiausio, todėl nes be perstojo jokiuosi. Nes labai linksma. Nežinau, tiesiog jokinga, tai jokiuosi. Negaliu pasakoti. Labai, nu, slaptai. Kodėl? Nes todėl, kad labai jokinga. Nu, dabar pasijuokčiau, bet kad labai nejokinga. Nu, negaliu, darytas. Nu, ne. Nu, mano juokas, mano prikolas, tai vat. Tai pasijuok. Nu, nejokinga dabar labai. Mane išrinko bravo linksmiausiu, nes su mokyklos klauno. Paukštus keliu, tyčiojus iš kitų. Nai. Plaukiu pasroviui tai, kas patinka kitiem, aš jiem duodu. Tai galima, ai, negalima keiktis. Sušauksiu pergalę šokį. Taip. Mano manimu, mane išrinko bravo linksmiausia, nes galvoja, ką žinau, laimėjo Linse pernai metais, gal laimės ir šiandien. Direktorius per šimtadienį šipsojasi. Buvau vyras, apsirengus vyrus, su perukus akiniais, šipsojasi, buvo patenkintas. Praeitą savaitę linksmiausias Deividas Sausas per matematikos pamoką man patraukė kėdę ir aš nuvirtau nuo kėdės ir visą pamoką beje pražengė, nes negalėjau atsikelti iš jokio. Ir ašaras rėdėjo, nežinau, kaip pupas ir mokti, reikia nuo manęs antus ir mes tiek juokiamės ir negalim sustoti. Nežinau, nu. Nepasakys. Ne. Kodėl raganas neturi vaikų? Nes ne ant to kota joje. Išrinko linksmiausi, tikriausiai todėl, nes visus juokia. Ne, neklausi. Vairuoju, neturėdamas teisę. Ir dar su jų mašina. Buvo pagavo. Mano manimu, mane išrinko bravo linksmiausia todėl, kad daug valgau vitamino C, dažnai juokiuosi ir linksminu visus savo draugus, savo juokeliais. Šypsena? Na. Ai, gimiau neverkdama, o juokdamasi. Esu pralinksminus patį rimčiausią žmogų. Atsistoju, nusišypsau, pasivaipau, kaip tik tai moku, ir jisai iškart nusišypsa. Tiš, tiš!